Oh yes, I can try to do it all by myself. But where's myself without your help? Without relation, which turns to be my revelation. And if we keep together, still chasing forever, even the saddest man on earth could hear, will hear himself better. Lady love fell in love. Užbūrė, norisi viską palikti, mesti visus darbus, visus reikalus ir pasiklausyti visą grupės Garbanotas naują albumą. Pavyzdžiui, Šarūnas ir Mantas mūsų studijoje. Labas rytas. Labas rytas. Lady Love, girdėjome dainą iš jūsų naujojo albumo. Kokia tai daina, apie ką tai daina?
Tai apie, man atrodo, neišvengiamą santykį su vieni kitais ir svarbą, nu, kažkokį išsipildymą, kurį matyt galim patirti per kitus žmonės. Ir tikriausiai apie santykį su dar kažkokiu aukštesniu pasauliu, gal, sakytum, kūrėjų. Yra dvi dalys, viena yra du stulpeliai. Vienas yra apie santykį tarp žmogaus ir žmogaus, o kitas yra apie santykį tarp žmogaus ir kažkokas sukūrė tave. Taip, santykis, esminis žodis, aš taip supratau, visas albumas apie santykis. Aš įtariu, kad taip. Neišvengiamai, man atrodo. Gyvenimas... Ir apie kažkokius vidinius, jo, bet man tai tu. Gyvenimas gal yra santykis, be kitko nėra tavęs, tai atrodo, kad visas tas santykis su pasauliu, su, nežinau, dangum, su broliu, dabar vat su tavim čia, žinai, tai ir yra gyvenimas. Čia yra albumo viršelis, taip? Mhm. Papasakokite daugiau, ką čia simbolizuoja ir ką reiškia. Širdis plastikiname maišelėje, aš gerai žiūrėjau, kaip atrodo. Čia iš tikrųjų tai granato vaisius maišelėje, bet buvo tokia istorija. Yra viena tokia daina šitam albume mūsų naujam, paklausykit, kas dar neklausėt. Yra, vadinasi, jaunas angelas, jaunasis angelas. Tai žodžiu, greitai tokia mini santrumpa, kad kažkada mieste vakare sutikom benami žmogų, kuris pasakojo savo gyvenimo istoriją ir jis pasakojo kažkokį, šiaip, aš paklausiau, kas tau sutrukdė įgyvendinti kažkokias svajonės, nes jis tapo benami ir tiesiog taip gyvena. Ir jis pradėjo pasakot ir atrodo, kad viskas tas pokalbis taip apsipynė tokiu neiškumu, nes jis tiesiog neatsakė, kas sugriovė tą svajonę ir kodėl jis liko be namų, kodėl jis pasirinko tokį gyvenimą, bet paminėjo tokių keistų dalykų, kad ai, kažkodėl mano sparnai nudžiuvo, jie nebeišsiskleidė ir aš galvoju, wow, čia tipo angelas kalba, pasakoja savo istoriją, kaip jam kažkodėl nebepavyko pakilt. Ir tada pačiam pokalbio gale jisai jau šiaip labai labai atvirai pasakojo apie savo gyvenimą ir tada iš užantės išstraukė maišiukas su tokia raudona uoga, kuri atrodė visiškai kaip širdis. Ir jis sako, norit uogos? Ir mes taip, nu, kadangi tai yra benamis žmogus, šiaip nesterilu, kažkoks keistas, sakau, ne, ačiū, viskas gerai, nenorim, bet tai buvo šiaip toksai keistas nuotykis, nes jis taiga, mes kalbam, šiaip viskas ganėtinai taip jautru ir svarbu, ir tada jis išstraukė tą širdį. Ir buvo taip, wow, pokalbis su žmogumi, su pakirptais sparnais, kuris dar ir širdį kišenė nešiojasi. Jo, nu taip visiškai atrodė tuo metu, nes ten tokia didelė buvo braškė, bet jis taip įstraukė ir aš galvoju, wow, kas čia dabar. Ir tada atrodo, man tas taip gražiai sugalvojo, nes galvojom, kaip čia pavadinti šitą albumą ir aš tada prisiminiau, kad yra tokia eilutė, kad, žodžiu, suviniota širdis plastikinė maišelėje. Ir tada man tas sako, o, tai gal šitas, nes čia labai gražu apie kūrybą. Nu, kad reikia išimt ją galų gale. Ten net paklausyti albumo arba apskritai, vat vėl apie tą santykį vieni kitiems kažkokį nuoširdumą, tarkim, jeigu taip paprasčiau čia greitai, tai atrodo, kad gyvenimas nėra sterilus dalykas maišelės sudėtas, tai reikia jį ištraukti. Ir tada labai daug temų, aišku, atsiveria šiom dienoms visais šitais dalykais. Ir po gabalėlį širdies ir gabalėlį nuo širdumo bus galima kiekvienam pasisemti rytoj jūsų koncertą. Aš taip, gerai viską albumo pristatymo koncertas, jo. Kablyje, tai ateikit. Kas dar nebuvot ir negirdėjot mūsų, tai išgirskit. Štai taip, kvietimus girdėjote, gražius žodžius girdėjote. Ačiū, kad šį rytą atvykote pas mus į studiją. Ačiū. Likite su Laborytu.